jaunas, energingas, logiškas, tvirtai politiškai subrendęs. Ir jeigu pasakyti, kad nepaprastai operatyvus savo sprendimuose, ryštingas ir be jokių abejonių siekiantis taikos ir gerovės Lietuvos piliečiams ir siekiantis, kad Lietuva taptų pati gražiausia šalis, kad taptumėm pagrindu ir perspektyvę šalimi, į kurią galėtų lygiuotis kitos tautos. Artūras už kultūrą kaip pamatą šalies, už mokslus ir toleranciją, už tarptautinę taikos politiką.